porra. Boom, bitch, get out of the way, get out of the way, get out of the way. Tai jo, aloha sakau, su jumis ir vėl aš Eimis ir šiandieną mes sugrįžtame į jau seniai darytą šito žaidimo Dead Island'o gameplay'ų. Ir apskritai į mano kanalą galima sakyti jau seniai kokį video be kurti. Na, paskutinis video ten buvo gal prieš savaitę įkeltas, bet jisai buvo nufilmuotas dar prieš senį laiko, prieš kokias 2-3 savaitės, tai jo. Jo, iš tiesų ta 12 klasė, nėra taip lengva viskas, nereikia labai labai daug mokytis, tai kontrastumėti, mokymus iš tik. Jo, tiesiog vėl atmaskės iš karto tokios, ne, kodėl video nekūriu ir panašiai, tai jo, tai va šiandieną, matote, čia professional driver, tiesiog, čia žinote, lenktyninių žaidimų prisižaidęs, tai dabar tokios, bam, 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 gali važinėti, like a pro, va šitik, opa. Opa, gerai, čia iš zombis galbūt dar galim šiek tiek padaužyti. Ir gerai, tik tais, kad mašina nesprogtų. Nors net nebuvau, nežinau, gal gali sprogti. Neįsivaizduoju. Gerai, tai. O gadinai tik tai sugenda. Jo, taip ir nepaeksperimentavau aš. Nutrinkėm. Dar šitą galim nuimti ir manau kažkokius elektrinius, oi, kugul. Ko aš čia per padaras daužkimės. Aina sa. Gerai. Reikia kažkaip dar kažkur prisiparkuoti. Prisiparkuosime mes galbūt arčiau durų. Čia, ne? Jo, nes mums čia kažkur reikia. Tai jo, padėkime čia. Na, mes turim kažkokį dėžę tikriausiai paimti, ne? Nes mes dėžės dabar kažkokią misiją dėžėsime. Ir... Gerai. Gerai, susirinkime čia naisę. Taigi turime savo ketvirtąją dėžę. Muhuhuhuhu. Wow. Viskas, don. Ir... Opa, iš karto bičiuliu. O, čia yra ežer. Ne ežeras, o šita... Lalalala. Bone. Baseinas, va. Tai čia tikriausiai šitie zombi maudosi, ne? Kad jie, nu, žiūri, kad tokių švaresni negu kur kiti, ne? Tai jo, tikriausiai jie čia maudosi. Ir mane kapoja. Oi, pasaugau, kai čia... Viskas, be šansų, man atrodo, aš šitą vietą numirsiu. Vis, noriu, kai daugiau aš jums... Ne, gali pavyksti, jo. Gerai, pasirodo man. Gerai, va taip po vieną galima skysti. Tai jau per sieną, kurios ten per sieną persibūginęs. What? What? Per sieną. Perlindusiai. O, šiaip per... Magiškas zombis. Gerai, tai darom duris ir... O, oh, iš kartų, kad jis... Gerai, gulėk ant žemės. Dar tu nori... Ai, gaila, energijos neturi. Gerai, energijos pusę turim, beveik viskas atsipildo. Ir jo, tikrai su gyvybėm prastokai. Ir duris, opa. Baseino zombiai. Gerai. Bum, bum, bum. Galbūt vis pavyko šiaip įstumti į baseiną, nežinau. O. Oh. Gerai, mirėjau ir... Aš norėjau kažką tai rodyti, dabar aš bibidėjau, na. Kažkaip žodžiu nusistačiau, bet ai, per daug į tai nežiūri, nes... A, plus minus kažką viską suprantu. Kažką visi. Nu, angliškai čia šneka tik viso metų kažkokia kalba dabar, nesivaizduoju. Nu, tiksliau kažkaip buvo ten, parsisinčiau dabar kitą šiokį jos kaip ir versiją, tai man šitą kalbą tik tai būtų pasirinkti arba... Ispanų? Ne, ne ispanų, o... O gal ispanų, nežinau žodžiu. Gerai, tai pavyko į baseiną, nes tai gerai apsikraus pučianais, pagulėjus. Ir gerai. Ai, šitas negyvas. Nu okei. Okay. Tai iš kur čia šeit? Gerai, tenais matau. Ir ateik čia, bičiuli. Nenori. Šiaip, kaip matote, taip daug gyvybių turi, ne? Tai jo, šitą Loganas berods, ne? Jo, už Loganą žaidžiu aš. Tai jo, jo, čia yra kažkaip, nežinau, pastebėjau, kad su jų galima daug... Arba bent jau greičiau pasigrįžti. Ką mes rinksime šiandieną? Gerai, susikraftinsim. Nesuprasi, ką čia rašo. Vat tame esmi. Na, iš paveiksliukų nebent. Okei, okay, pasimkime šitą. Pasižiūrėsim, kas čia bus. Ir tuo liknenas. Jisai negyvas. Tuo liknenas. Ir tu negyvas. Gerai, toletį užmušim vieną zombį. Ir jo.
Taigi, tolet nuotykiai toliau tęsiasi ir jo. Ir čia galbūt irgi kažkur dar bus, o ne kažkas naudingo. Lemba zombi kokį sutiksi tūlikį. Kuri, Jis čia tik vienas norėjo pabūti, atlikti gamtinius reikalus, aš tokius įsiverdžiau pasiekti, aišku, jisai supyko manęs ir bandė mane užpulti. Tai jo, galim šį nežintis. Ir čia dabar, opa, dar vienas. Gerai, gerai. Taigi. Čia kaip ir viskas, ne šitam. Ai, va, dar vienas. Taigi, mes nepraleisimės nei vieno zombi, mes bandysime su jais visais kovoti, susidoroti. Kaip tikri vyrai. Ir jo, dabar gerai čia maistas. Ir šiaip itemas jau visa šita atsirakinu inventorių, na, ta prasme, galiu daiktų daug turėti. Ginklų, ta prasme. Tai jo, gerai. Spirim čia šitus langus. Damn, son. Jo, iš tiesų, va, tas yra gerai, kad čia galima tuos langus, tarkim, įspirti, ne taip, kad kaip per kai kuriuos žaidimus tiesiog negalima to daryti, o čia būtent tai galima daryti. Gerai, čia naisi dar bičiulis, opa, guliek ant žemės, gerai. Va taip kaip parsibėgi ir jūs parguldai, tai būna easy pasakyti, easy va taip jūs užmuštai po vieną. O jeigu tai nebūna, tai nieko gero tiesiog, nieko gero. Gerai, turim čia lagaminas ir ką žinau, daugiau mes nieko kaip čia ir neturime. Kaip matau, galim keliauti toliau. Opa, opa, ateina. Ir, o, čia jie keliasi. Kažkodėl iš pradžių atrodė, kad du ateina, bet čia pasirodė trys ateina. Kaip įspirkime mes, opa, gerai nuspirkime apačioj. Tai dabar mums su šitais dviem reikia susitvarkyti. Gerai. Nebus per daug vieno, bet... Ai, dar vienas ateina, o. Gerai. Ateikite jūs čia. Opa, vienas guli, kitas išmestas. Ir tikriausiai jisai tenai susimušė. Ir dar ketvirtas. Aha, šitas agresyvus labai. Pakti savo kiek gyvybių. O, gerai. Iš tikrųjų, va kažkokį buvau susipgreidinęs kažką tokio dalyko, kad kaip mano žai gyvybių. Veržimės. Nes pro šitas duris mes tik tais veržimės. Lemba. Nu ir opa! Jei, išlaužim duris ir čionaisai yra nieko, ne. Jo, nieko man naudingo nėra. Ai, ne, va čia kažkokį man reikia eiti. O, sveikas, žmogau, kuris guli ant žemės ir vartaisi. Ir tavo problema yra kažką, ne? Maiste ar kažkas tokio. Jo, tai man dabar tikriausiai reikės jam pagelbėti, ne, kad jisai atsistotų ant kojų ir vaikščiotų toliau, ar čia jam gal įkando. Ne, nežinau žodžių vienu. Vienu žodžiu, kad aš jo nesiklausau, ta prasme, jeigu nefilmuotų, tai ir galėtų viską suprasti, net klausyti jo. Bet kadangi filmuoja, kadangi reikia šnekėti, tai per daug nesigilini. Ir, aha, susirinkime pinigus. Nes paskui galėsim gero stofą nusipirkti. O, gerai. Take. Na, kas dar tau reikia? Su šitu juoduku bus sunku, labai sunku. Ir pažibinsim jūs tavyje. Jisai kaip lavonas, gyvas lavonas. Oi, kusa. Baisu į tokį net žiūrėt. Tararantam, tararantam, tararant. O, dar vienas žmogus. Dar vienas apsauginis, ne, bet jisai dabar neguli ant žemės. Man čia aitas jį, ar ne? Jisai draugi, ar tu draugiškas? Žmogyje. Nežinau, na, tiek to gal surizikuosim. Gerai, ateinam pas tavyje. Ir mano veidas kažkur matytas, tai nesą. Jį kažką primena. Ai, lem, bet tik tais neprimenu į ką. Bet tikrai kažkur matytas. O, telefončikas. Taip, ir einam toliau. Na, ou. Ou. Gerai, bet aš šiaip jau normaliai primaišiu, tačiau ta prasme pasižiūrės galim pamatyti 200 kažkaip čia, net 300 žodžių. Gerai, iš kojos nelabai daug. Na, aišku, čia priklauso dar ir nuo pačio ginklo, ar jisai būna naujas, ar jisai eina į pabaigą, tas irgi daug ką lemia. Sakykim, šitas peiliukas, ou. Ai, tas savo, kiek mažai. Sakiau, bent 50 bus. Aha, na gerai.
gerai, tarkim, po šitik mažai mes dabar. A, va, gaudys. Šitą. Šitą. Tai ačiū, aš juos įveikiu. Vau. Šitas gražus pylis, tai kas buvo į kaklą kažkur. Štai ir tau. Mirk. Viskas? Ne, dar gyvo. Taip, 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 va, supjaustysime visie. Na, ir... Ir kad kažė. Viskas, ane? Visus išdaužiau. Bam! Tai tu spėginės. Gerai. Liek ant žemės. O, kaklas pakrypo. Ai, tu sakai, nes vaikai atrodė. Liek ant žemės. Mhm. Gerai, galim? Kur mes galim? Čia prie šitas duris. Taip, au. Aha, man reikia kažkur, tai kažkur iš šitos mašinos. Greičiau, čiau, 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 išgelbėsim, gal mes savai patys. Kur čia taip? Kur čia? Ai, tiesa. Ten metė kažkas vanas.